Tinkamai įstatytos lauko durys užtikrina gerą namo šilumos izoliaciją ir gerokai sumažina išlaidas šildymui. Į ką reikia atkreipti dėmesį ir ko vengti montuojant lauko duris? Pirmiausia, nuvalykite pagrindą. Kad per durų siūles ateityje nepūstų vėjas, prie durų iš vidaus ir išorės reikia pritvirtinti nuo vėjo ir lietaus saugančią juostą. Lauko durys turi būti sumontuotos su izoliaciniu sluoksnio kraštu. Tačiau jeigu nėra šiltinimo sluoksnio, tai į išorinį sienos trečdalį. Pirmiausia, įstatomas durų rėmas. Tada sureguliuojama, kad rėmas stovėtų lygiai ir pritvirtiname jį statybiniais kaiščiais. Naudokite kaiščius su iš anksto išpjautomis angomis. Kaiščiai turi būti tiksliai po varžtų angomis. Montuodami kaiščius venkite sulenkti rėmą. Pritvirtinkite duris prie sienos varžtais. Naudokite tiksliai tiek varžtų, kiek nurodyta. Pašalinkite montavimo metu atsiradusias dulkes. Siūlę tarp durų ir sienos geriausia užpildyti montavimo putomis Macroflex All Season Pro. Putos Macroflex All Season Pro sandariai užpildo durų siūles. Jas galima naudoti esant lauko temperatūrai iki minus 10 laipsnių Celsijaus. Montavimo putas, kad jos būtų kuo efektyvesnės, dieną prieš naudojimą laikykite šiltoje patalpoje. Jei sienos paviršius yra įgeriantis, sudrėkinkite jį vandeniu. Drėgmė padeda montavimo putoms tolygiai išsiplėsti ir užtikrina gerą sukibimą ir standžią struktūrą. Pritvirtinkite flakoną prie pistoleto. Apie 20 sekundžių jį kratykite ir sureguliuokite voštuvą. Prieš montuodami visada atlikite bandomąjį išleidimą į šiukšlių maišą. Putas visada pradėkite purkšti iš apačios į viršų. Taip nauji sluoksniai remsis į esamus sluoksnius, o putos iš siūlės neiškris. Pistoletą judinkite lėtai. Purkšti putų reikia pakankamai, kad būtų užpildyti visi tarpai ir ertmės. Tai užtikrina tinkamą šilumos ir garso izoliaciją. Jei putų užtiško ten, kur nereikia, jas iš karto pašalinkite valikliu Macroflex Cleaner. Po darbo valikliu Macroflex Cleaner būtinai nuvalykite ir pistoletą. Prieš putas pjaudami leiskite joms pakankamai sukietėti. Nupjaukite tik putų perteklių. Durų juostoms prie sienos pritvirtinti naudokite klijus Hermetica Macroflex All Weather. Macroflex All Weather klijus galima tepti ir ant drėgnų paviršių. Jie yra ypač atsparūs UV spinduliams, oro sąlygoms ir senėjimui. Paviršius neskilinės ir nepagels. Macroflex All Weather labai gerai sukimba su įvairiais paviršiais ir statybinėmis medžiagomis. Sudrėkinkite pagrindą vandeniu. Ant sienos užtepkite dvi lygiagrečias juostas klijų ir tvirtai prispauskite juostą prie sienos. Tada prispauskite juostą guminiu voleliu, kad klijai tolygiai pasiskleistų. Su Macroflex galite būti tikri, kad durys bus sumontuotos tinkamai ir sandariai. Daugiau vaizdo įrašų apie montavimą ir kitos naudingos informacijos rasite www.macroflex.lt.